Muziejus yra pirmasis Lietuvoje sukurtas kolekcininko, menininko. Ekspozicija buvo daroma remiantis visai kitais principais, nei čia buvo įprasta. Labiausiai galvojame apie kontrastą, ritmą ir erdvę ir mažiau apie tą istorinį principą arba apie teminį, kurie yra labiau įprasti daugelį Lietuvos muziejų. Ir aišku, buvo visada ypatinga lankymo tvarka. Svečiai buvo priemami mažomis grupėmis ir juos lydėdavo arba Kazys Varnelis, arba čia dirbė menotrininkai. Ir netgi ekspozicija yra sukurta tokia labiau artima namų interjerui ir galbūt mažiau panaši į muziejinę, nes labai buvo vengiama stiklinių vitrinų, tam tikrų aptvarimų, raudonų siūlų, kaip mes juos kartais vadiname, kurie, aišku, visada muziejose sukuria atstumą tarp žiūrovų ir meno kūrinių. Kazys Varnelis labai norėjo, kad galėtų svečiai iš pakankamai intimaus atstumo apžiūrėti meno kūrinius, kas vėlgi daugelio muziejų dažnai neįmanoma. Ir pradžioje jis dirbo su architekta Gražina Parskaitė, kurie padėjo šį muziejų, šią ekspoziciją parengti. O po to jis daug kartų vienas nuolat ją keitė. Ir labai toks svarbus momentas, kad ją keisdavo jis ir dėl to, jo kažką pat dar naujo sukurdavo arba naujo įsigydavo. Ir aišku, norėdavo tai parodyti muziejaus svečiams. Dadant ekskursijas, tiesiog profesorius pasirodydavo vienoje iš salių, pasveikindavo su lankytojais, juos pakalbindavo. Tai tarsi vėlgi būdavo tokia staigmena. Kartais jis tuo metu dirbdavo studijoje ir apie tai išduodavo muziką, nes jis klausydavosi paprastai klasikinių kūrinių ir šiek tiek muziką girdėdavosi ir ekspozicijoje, nes atelje yra trečiame aukšte. Pats profesorius buvo, kaip mes dažnai sakome, senosios mokyklos atstovas, ta prasme, kad visada, jeigu būtų kažkokių svečių, tai apsirengdavo ypatingai dar čia tokios tarsi kalbos sklando gandas, kad jis turėjo tokį ypatingą žiedą, kurį irgi užsidėdo atvykus svečiams. Ir kartais nuotraukose galima tą žiedą rasti. Tai jis vis tiek, kaip ir visi kiti inteligentai, turėjo tam tikrų kažkokių įpročių susijusių su pagarba kitiems, su svečių prieimimu. Ir tas buvo žinoma ir mano kolegoms, ir tiesiog kartais matydavosi, kad jis jau ateina pasitempęs, nes kažko labai laukia. Labai dažnai erdvės kuriamos galvojant apie kontrastą. Ir greta renesansinių baldų dažnai galite išvysti čia Varnelio abstrakčių kompozicijų. Ir čia yra visko, dėl to kartais galbūt kolekcija labiau panašiai kunstkamera. Seniausi eksponatai yra nuo 15 amžiaus, naujausi iš 20 amžiaus vidurio. Ir Varnelis dažnai skirtingų laikmečių kūrinius, baldus komponuoja greta, siekdamas tam tikro, galbūt, teatro efekto, nes jis yra pavadinęs savo muziejų teatru. Ir jis kartais komponuoja tarsi mizanscenas, dialogus tarp biustų ar kitų meno kūrinių. Ir dažnai gali atrodyti, kad yra kažkokia tarsi tema arba kūriniai iš pirmo žvilgsnio gali atrodyti kaip iš vieno laikotarpio, bet nebūtinai. Ir netgi dažnai tai, kas išeksponuota ant sienų, yra kabinama skirtingose aukščiuose. Tas irgi sukuria tam tikrą ritmą kiekvienoje salėje. Tai čia vėlgi tos jo apgalvotos smulkios detalės. Pasirinko namą muziejų, galbūt dėl to, jog jis tą motyvą labai mėgo naudoti savo kūryboje ir tai tarsi kažkuo susiję su jo kolekcija. Ir bendrai daugumą erdvių jis bando apjungti tai, ką surinko, ką sukūrė ir jau čia rato. Galbūt ieškodamas panašių atspalvių baldų gobelenose, sienų tinkė ir savo tapytose kompozicijose. Galbūt rasdamas panašių formų, tarkim, baldų raižiniai, ten pasikartojančios formos gali būti šalia esančių jo kūrinių.
vaizduojamas formas, tapytose kompozicijose labai panašios. Tiesiog yra daug tokių momentų, kurie yra jo labai labai apgalvoti. Kas tarsi gal ir neiš karto matosi kai kuriais atvejais, bet tikrai yra daug smulkmenų, kurios buvo kruopščiai kuriamas per tuos 12 metų, kiek jis čia pragyveno. Tiesiog jis pats sakydavo, kad tai yra muziejus motivuotam lankytojui. Nes visada buvo diskutuojama apie tai, kodėl lankymas tik mažomis grupėmis, iš anksto susitarus. Tai aišku, reikia tam tikro nusteikimo, reikia laiko. Bet dabar buvo nuspręsta muziejų iš dalies atverti dėl to, kad tai yra vienintelė vieta pasaulyje, kur galima pamatyti daug to paties Kazio Varnelio muziejaus įkūrėjo kūrinių. Ir aišku, vis tiek, dabar viskas labai keičiasi. Ir tiesiog buvo nuspręsta suteikti lankytojams galimybę bent šiek tiek pažvelgti į kolekciją ir į Varnelio kūrybą. Tai dabar laisvai galima apeiti 14 salių, bet kada atėjus muziejaus darbo laiku. Ir likusias vis tiek kviečiame lankyti tik su gidu, nes kol kas tik tokią turime galimybę ir aišku, tai yra tam tikra privilegija turbūt.